Sveiki, mano vardas Joris. O mano vardas Vytautas. Ir mes labai norime jūs pakviesti į mūsų koncertą Paliesiaus dvare. Jis vyks lapkričio 16 dieną, 16 val. Koncerte skambės daugybė įvairių kompozitorių ir įvairių epochų muzikos. Tad jūsų laukia tikrai labai spalvingas koncertas. Su mumis taip pat pasirodys ir sesės Kaja ir Klėja Kašubaitės. Labai lauksime jūsų ten.